Labas visiems. Kadangi mes kaip SDRP community prižadėjom, kad Lietuvos roleplay lygis pakiltų aukščiau, nusprendėme išleisti video tutorial ciklą, kur mes jūs pamokinsime, kaip tai daryti kokybiškai. Šiuo metu aš tikrai negaliu pasakyti, kiek mes planuojame tų epizodų padaryti, bet nuo šiandien kiekvieną savaitę mes išleisime vis po naują epizodą apie GTA roleplay, jo taisyklės ir kaip tai daryti. Nes aš žinau, kibrydė, kad yra tokių žmonių, kur žiūri ir mano video, ir kitų Lietuvos kūrėjų video, kurie kuria ir daro roleplay epizodus. Ir gal jie šiek tiek patys nedrįsta pradėti žaisti vien todėl, kad galvoja, aš nelabai žinau, kaip tas komandas naudoti, aš nelabai žinau, kaip personažą susikurti, ar aš iš vis mokėsiu roleplayint. Hybridė, mes labai tikimės, kad šitie tutorialai padės būtent tiems žmonėms, kurie nedrįsta žengti to paskutinio mažo žingsnelio ir pradėti žaisti GTA roleplay. Taigi su šiais video mes stengsimės pakelti roleplay lygį ne tik savo SDRP serveryje, bet ir visose Lietuvos serveriuose. Nes hebra, jeigu mes visur tai darysime taisyklingai, jaunesni, vyresni žmonės, mes tiesiog roleplay lygį pakelsim šiek tiek aukščiau. Taigi šis pirmasis video taip ir vadinasi, kas po galais yra tas roleplay. O šį epizodą mum pristato eneba.com, kur jūs galit nusipirkti tą patį GTA ir visus kitus žaidimus pigiau. Panaudojat kodą svarbiausia, gaunat papildomas nuolaidos ir nepamirškim, kad enebui dabar galite įsigyti arba parduoti panaudotus fizinius žaidimus, konsolės, jų priedus ir taip toliau. O dar maža paslaptėlė, kad girdėjau, kad eneba planuoja atidaryti turgelį, kur galės pardavinėti ir kompiuterių komponentus, vaizdo plokštės, priedus kaip klaviatūras, ausinės ir pelytės. Kaip sakoma, keep an eye. Visus linkus rasi video aprašyme, pasispaus ko reikia, pasim geriausias nuolaidas. O dabar pakalbam apie roleplay. Tai nėra GTA. Roleplay mūsų gyvenimuose egzistuoja visur. Filmuose, knygose, gatvėje, žaidime ir taip toliau. Man daugelis per video streamus ar šiaip per komentarus sako, kada žaisi roleplay. Ir jie visi turi omeny GTA roleplay. Atsakymas į tokius klausimus būtų paprasčiausias. Aš nežaisiu roleplay. Aš įsikūnysiu į savo sukurtą personažą ir žaisiu su juo per GTA žaidimą. Turbūt manau, tai būtų aiškiausiai pasakyti. Žinau, kad skamba gan painiai, bet tuoj mes pamėginsim sudėlioti visus taškus ant i. Todėl pirmiausia norėčiau atkreipti dėmesį, kad gerai roleplayina. Ne tas, kuris moka puikiai parašyti visas komandas ir bla bla bla. O tas, kuris nepameta savo personažo linijos ir ją veda Ištisai, visiškai iš jos neiškrisdamas. Mr. Ventura, so looking forward to your arrival. Šimtaprocentiniai įsikūnė į savo personažą ir jis juo gyvena. Man nemažai rašė hebros ir į paėmus, ir į komentarus, tai tu pats iš vis nemoki roleplaying. Ir aš galvoju, hebra, aš tikrai neturiu laiko su jumis ginčytis ir tikrai nenoriu nei aš čia fleksinti, nei ką, bet daugelis mano žiūrovų žino, kad aš esu pabaigęs aktorinį, tai roleplaying aš tikrai moku. O žaidimo komandas, kurias aš išmanau, nesiginčiusiu. Gal ir nėra pačios geriausios žinios dėl komandų, bet tai man netrukdo padaryti kokybišką roleplay. Nes aš asmeniškai pirmiausia kreipiu dėmesį ne į komandas, o į kokybišką personažo sukūrimą ir jo linijas vedimą. O kalbant apie komandas, jau kitos savaitės suplanuotas epizodas yra, kur mes aiškiai jums paaiškinsim Mi ir Du komandas. Kaip, kur, kada ir kodėl jos yra naudojamos. Taigi pirmiausia pradėkime nuo žodžio role, angliškai role. Tai yra kaip vaidmuo, personažas ir paskui jį seka žodis play. O žodį play išvertusi lietuvių kalbą būtent šioje situacijoje jis nereiškia žaisti, kaip daugeliui gali pasirodyti. Kas suprantate angliškai, turbūt žinote, kad žodis play turi begalę vertinių iš anglų kalbos. Taigi būtent šioje situacijoje žodis play reiškia vaidinti arba veikti. Jeigu koks nors anglų režisierius paprašytų aktoriaus "Can you play an old man?", lietuviškai reikštų "Ar gali suvaidinti seną žmogų?". Tai tikrai nesiverstų "Ar gali sužaisti seną žmogų?". Todėl visų mūsų pamėgtame žaidime GTA 5 roleplay jūs nežaidžiate su savo personažu, o jį vaidinate ir imituojate jo veiksmus žaidime. Visada mąstote kaip jūsų personažas, kaip jis elgtųsi būtent tokioje situacijoje, kokius sprendimus priimtų ir taip toliau. Pakalbėkime, kaip vyksta personažo susikūrimas. Įvedus vardą ar pavardę, kuris skamba juokingai, patikėkit hebra, to tikrai neužtenka jūsų personažo sukūrimui. Sukurti gerą personažą reikia tikrai stipriai apmastyti to personažo priešistorę. Vis tiek, jūs nesikūrite personažo kūdikio, kadangi ir serveris yra pilnamečiams, tai ir jūs kuriate savo personažus, kurie yra pilnamečiai. Tai visa priešistorė, kas įvyko jūsų personažo
personažui iki kol jis tapo pilnametis, jums reikia sugalvoti ir tai laikyti savo galvoje. Tada jums bus daug lengviau vesti savo personažo liniją, nes jūs žinosite tiksliai, kodėl jūsų personažas būtent toks, o ne kitoks, priima tokius veiksmus, o ne kitokius. Pasakyti, kad jūsų personažas yra linksmas, turintis gerą humorą, arba liūdnas, piktas, apgaudinėtojas, tikrai to neužtenka. Reikia sukurti priešistorę, kodėl jis tapo tokiu. Reikia pateisinimo. Tarkim, jūsų personažas mėgsta apgaudinėti kitus žmonės. Kas jam nutiko senai gyvenime, prieš kelis metus, prieš daug metų, visiškai nesvarbu. Bet kažkas turėjo nutikti gyvenime, kad jis nusprendė apgaudinėti kitus, apgauti ar tapti blogas. Lygiai taip pat ir atvirkščiai. Jeigu jūsų personažas yra iš gerosios pusės, padeda visiems kitiems irgi, kodėl jis padeda? Kas jam nutiko gyvenime? Pamąstykit labai stipriai apie personažo priešistorę. Vienas lengvesnių variantų, kaip sukurti gerą personažą, tai žiūrėjot filmą, skaitėt knygą ir kažkoks personažas užstrigo jums. Paimkit tą patį personažą ir darykit, tiesiog sugalvokit savo priešistorę, kas jam nutiko, arba paimkit tą pačią ir tiesiog veskite būtent tą liniją jau iš savo pozicijos. Man asmeniškai sukurti personažus labai patinka, kai aš vaikštau gatvėje ir aš labai mėgstu stebėti žmones. Nestokinti, bet tiesiog stebėti. Būna įdomios žmonių eisenos, žmonių kalbėjimo maniera, kaip jie elgiasi viešoj vietoj. Pastebi tokį žmogų, sukuri savo galvoje priešistorę būtent tam žmogui, kaip, kodėl jisai toks. Ir greičiausiai 90% ta jūsų sukurta istorija bus visiškai net neteisinga, kaip iš tikrųjų yra tam žmogui. Bet tai nekliudo jums susigalvoti tą priešistorę ir tada sukūrus personažą elgtis, judėti fiziškai ir vaikščioti ir bandyti kuo tiksliau įsikūnyti į tą jūsų matytą žmogų gatvėje. Aišku, aš nesakau, kad eikit stebėti ten žmonės, atsisėskit ir žiūrėkit, kaip maniakai kokie, nes da, policija, rūmis, žinot, varys jį išveš jums. Nenukrypstam ir labai tikiuosi, kad šitas mini personažo susikūrimo gidas tikrai padės jums susikurti geresnius personažus. Taigi pagrindiniai dalykai, į ką reikėtų atkreipti dėmesį ir suvokti žaidime. Nepamirškite vieno labai svarbaus dalyko. Nuo tos akimirkos, kai jūs įsijungiate žaidimą, pasirinkote savo personažą, viskas. Jūs jau įsikūnijate į savo personažą 100% ir elgitės taip, kaip elgtųsi jūsų personažas. Todėl niekada nepriimkite asmeniškai, jeigu kitas personažas kažką pasakė neigiamo jūsų personažui. Žmonės, manau, labai stipriai susiasmenina ir tai priima asmeniškai. Jūs kebra nustepsit, kiek aš esu gavęs asmeninių žinučių ar laiškų, kur man žmogus rašo: žinai, aš labai žiūrėjau tavo video ir tu buvai mano mėgstamiausias youtuberis, bet tu man dabar labai nepatinki. Sakau, kas atsitiko, kodėl tu pakeitėjai nuomonę? Tu žaidime, kai mes susitikome, mane pasiuntėjai. Man tokiu momentu kebra nusvyra rankos, nes akivaizdžiai žmogus dar nėra subrendęs arba pribrendęs žaisti roleplay. Kodėl? Todėl, kad jis nesuvokė, kad vienas iš mano personažų, greičiausiai Ginteris, nes jisai yra toks badass, pasiuntė kitą personažą ant trijų raidžių. Ir tas žmogus labai suasmenino, jis priėmė tai, kaip kad aš, kaip Simas, jį pasiunčiau, ko tikrai nebuvo. Nu, tai yra taip, kaip yra. Galbūt tai yra dar viena priežastis, kodėl mes darome N18 serverį, nes jaunų žmonių, ypač paauglių, mąstymas formuojasi ir tokie dalykai tai gali šiek tiek iškreipti. Tai mes tiesiog norime apsisaugoti nuo to. Nesakau, kad visi. Full disclaimer. Nesakau, kad visi. Vienas svarbiausių dalykų. Atsiminkite, viską, kas vyksta žaidime GTA Roleplay, palikite žaidime GTA Roleplay. Ir nesineškite to lauk iš serverio, nes tai in-game informacija, tai IC informacija. Sekantis dalykas. Roleplay taisyklės. Kaip ir kiekvienas serveris turi nusimatęs savo taisyklės, taip ir mes jas turime. Todėl, žaidžiant mūsų serveryje, būtina laikytis tų taisyklių ir nesilaikant gali būti taikomas atitinkamas nuobaudas. Mūsų serverio taisyklės galite rasti po šio video, galite jas perskaityti ir kai serveris bus viešai atidarytas visiems, galėsite drąsiai jį žengti žinodami visas taisykles. Daugelis klausinėja, kada jūs planuojate atidaryti serverį prieinamą visiems, ne tik alfoms ar betoms, tai serveris bus atidarytas Liepos, rugpjūčio mėnesį. Mes nenorime 100% nieko prižadėti, nes jeigu reikės daugiau laiko, mes turėsim pasimti daugiau laiko, nes norim išleisti kokybišką serverį. Taigi jeigu jūs nuspręsite ateiti į serverį anksčiau, norite tapti alfa, kur dar yra keletas vietų, arba už kelių savaičių mes jau paleisime ir betas, linkus rasite video aprašyme, o jeigu nuspręsite lukterti ir palaukti nemokamos serverio versijos, all good, lauksime jūsų tada. Sekantis dalykas, ką reikia žinoti roleplay serveriuose, GTA roleplay terminai. Terminai tokie kaip MIR2 komandos, non-RP, power game, metagame, fair RP ir daugelis kitų bus plačiau aptariami kitose tutorial videos. Kaip ir minėjau anksčiau, jau kitą savaitę pamatysite išsamų video apie MIR2 komandas, kaip jas naudoti. O dabar, kibryte, labai tikiuosi, kad šis pirmas epizodas apie roleplay
roleplay padėjo jums labiau suvokti, kas yra roleplay, kaip jis valgomas, su kuo valgomas, ant ko tepamas. Nu, pagaunat mintį. Kaip visą laiką, spaudžiam laiką, subscribe, varpelį, bet ne varpą. Ir jau susitiksim kitą savaitę į kelis tiks, nes jau epizodą juodi trasą. Iki ką.